Tai treneri, sveikiname su pergale. Visų pirma, koks jausmas sugrįžti? Geras jausmas. Pats jausmas tai, na, pats jausmas toks visai, kad nebuvau išvykęs. Pats jausmas toks. Ar išduosit, kaip ten buvo, kad palikot klubą dabar, sugrįžot? Tai tiesiog yra, kaip sakyt, kažkokie tai momentai. Žinot, aš kaip treneris turiu kažkokį savo ambicijas, savo kažkokius tai principus. Ir na, mes nesugebėjom kuriais momentais rasti bendrumo taškų, bet džiaugiuosi, kad viskas išsisprendė. Kaip žaidėjai sutiko jūs, kiek tai suteikė papildomas motyvacijas šį vakarą? Manau, kad sutiko gan gerai. Pagrindinis dalykas, kad kaip sutiko, rodo tai, kad mes išpildėm šiandien tai, ką norėjom išpildyti. Turint omeny, kad mes turėjom 4 dienas, tai mes tikrai netgi tokius smulkius momentus puolime išpildėm gana tiksliai ir gynybų taip pat veikia ta sistema, kurią mes norėjom gintis prieš Lietkabelį. Deividas Geilas, koks jūsų ryšys su juo, ar manot, kad pavyks sėkmingai dirbti kartu? Manau, kad pavyks. Aš manau, kad Deividas yra tikrai labai perspektyvus jaunas treneris, turintis labai labai įdomių savybių. Tiesiog tas vadinkim žaidimo stilius, kurį jis gerai išmano, netiko čia Lietuvoj. Tai buvo tiesiog ta nedidelė klaida, kurią jis padarė kažkurio tai laiku. Bet tai jokiais būdais nepadaro jo blogų trenerių arba trenerių, kuris negali siekti savo tikslų. Ir tai, kad jisai susiklosčius tokiai situacijai liko čia, rodo taip pat ir atitinkamas savybės jokim žmogaus. Kad jisai moka priimti situacijas, moka aukti ir aš džiugiuosi, kad jis yra mūsų kolektyve. Apie rungtynes, kiek skyrėsi tas pasiruošimas joms, turint omeny tą faktą, kad varžovai be 3 svarbių krepšininkų? Tai tiek skiriasi, kad nėra tų 3 žaidėjų, tu ruošies taktiškai ruošies taip, kaip jų nėra. Jeigu jie būtų, kai kurie taktiniai pasiruošimai būtų, taktiniai sprendimai truputį būtų kiti. Tai, kaip sakyti, natūralus pasiruošimas bet kurioms rungtynėms. Ar taktiškai nustebino kuo nors šį vakarą Nenadas Čianakas? Ne, aš nemanau, kad jie turėjo tam galimybę nustebinti, kadangi jie rungtynės visai neseniai žaidė. Tada greičiausiai turėjo dieną laisvą, tada turėjo vieną dieną treniruotės. Ir tada rungtynė su mumis, tai nelabai turėjo galimybių turbūt kažką naujo įvesti. Kiek šį vakarą Tadas Vaičiūnas jums buvo surprizas? Wow, 6-6. Braš, aš kaip rungtynės pasinės žiūrėjau ir kai 2 iš 2 įmėtė, galvojom, braš, kad tik man taip nebūtų. Kas nors man būtų pasakę, kad jis įdurs 6-6. 6-6. Rimta, ką aš galiu pasakyti. Prieš rungtynės sakėt, kad būdų įveikti Lietkabelį yra, tai kiek iš jų pavyko pasinaudoti šį vakarą? Mes dėl to ir laimėjom, kad pasinaudojom jais. Jausmas buvo toks, kad mes naudojomės teisingai, bet kai kada tarsi atrodo, kad jau turim pasinaudot, bet kažkaip neišeina iki galo pasinaudot. Tarsi veikia tai, bet mes nesugebėjom išnaudoti situacijų kai kurių. Bet tai veikia, tai veikia. Rafa Lūsas, kaip jūs nuteikė jo debiutas? Labai gerai. Labai gerai, tai yra žaidėjas su rimta patirtim. Tai yra tikras lyderis aikštelėje ir už jos ribų. Ir na, mes matėm, žaidėjas atvyko prieš 4 dienas. Ir šiandien jisai buvo didelė pergalės dalis. Kokia ta jo trauma buvo ir kiek dar jaučiasi jos padariniai? Rafa? Ja. Kiek žinau, tai nebesijaučia nieko jam. Kodėl Domantą Vilį tik trečiam kelinį išvydau? Na, situacija diktavo taip, bet žinot, krepšinį taip kartais būna, bet aš tikrai noriu pagirti Domą, kadangi jis moka klausyti trenerio. Ne tik tais taktiškai, bet jis moka save nustatyti savo, kaip sakyt, vidinę būseną pagal tai, kokią trenerį sako, jinai turėtų būti pas jį. Ir šiandien nors jis žaidė ir tik tais 4,5 minutės, bet jis žaidė labai gerai.
ir jis žaidė labai naudingai. Ir jis padarė būtent tai, ką aš norėjau, kad jis padarytų. Ir jis tai padarė ir jis prisidėjo prie pergalės. E.G. Montgomery, ar turi kokius sveikatos problemų, ar jūsų tiesiog sprendimas tiesiog buvo? Tiesiog trenerio sprendimas čia. Kaip pavyko šį vakarą taip gerai išjungti varžovų lyderius? Na, sakau, gynėmės. Kažkur, kažkur kažką davėm. Kartais va nubausdavo. Bet, na, pavyko. Pavyko komandinių veiksmų dėka priėmė gerus sprendimus ir, nu, Rafa gerai gynėsi. Lietkabelis gan sėkmingai grįžo rungtynės, buvo jau ir išsiveržė į priekį minimalių skirtumų. Kas leido jums sėkmingiau užbaigti pabaigą? Nu, nepasimetėm. Nepasimetėm, sugrįžom, bet vėlgi sugrįžom ne taip netyčia, kaip būtų, kaip, žinai, situacija rodo, kad va, atsitiko ir čia pasisekė, bet ne, sugrįžom taktiškai brandžiai. Ir padarėm tai, ką reikėjo padaryti ir kaip sakyti, išsilaikėm. Nors buvo sudėtingas momentas tikrai. Kolega Karolis Iškevičius ne kartą sakė, kad Cedricas Berfieldo šiandien labai gerai atrodė šalia Rafa Luzo. Kiek manot, gali pagerėti galbūt Berfieldo žaidimas tokiu tikresniu? Karolis labai gerai perskaitė situaciją, galiu pasakyti. Karolis darosi tikrų ekspertų krepšinį. Bet tikrai, jau pačiam Cedricui sakiau, kad šiandien sužaidė labai solidžiai. Jo visi buvo sprendimai labai geri. Ir na, šalia Rafo jisai jaučiasi gerai. Tai tiek, ačiū treneriui. Ačiū labai, dėkui. So coach, your first thoughts about the game? Congratulations to Nevėžis. Today they play smarter, they play with more energy and they deserve that win. For us, it's fourth game in 10 days, third game with that short rotation. Without three starters and without any practice, real basketball practice, so we didn't respond physically today, and they won on rebounds, and like I said, they play smarter and they deserve that win. That's it. Was the biggest problem that you didn't have three starters today? Biggest problem that we play without I cannot say energy, without physical contact, you know, we miss three bodies, not points, we miss bodies in the paint, about points. Tadas played great game, so I cannot say that we miss points, but we miss bodies, especially in defense and in rebounds. Can you tell something more about Tadas Vaičiūnas performance today? Great game. Do you think that comeback of coach Kiltinavičius increased your opponent's motivation for today? For sure. Only 67 points today, worst season result in offensive. What happened to your offense today? We didn't have points from fast break. We shot only 8 free throws, so we didn't go to penetration. We didn't have today post-up games. We shoot more threes than twos. That's not our game. That we don't play like this. So that's the result is that we score only 67 points. You made a comeback in the second half. What happened in the end of the game? It happened that we made 3 turnovers in a row. After that, of course, Nevėžis punished us, and like I said, in crucial time we didn't box out, and it's for me unacceptable that we don't use bonus in 3 quarter. We didn't make 4 bonus fouls. 3 away games in a row, 3 more waiting. How much is it hard for you? For me it's terrible. No, I don't know how we have that schedule that we play 6 games in a row, and we did change that schedule with Dzūkija, should be 7 games in a row. I understand everything, situation with Corona, with Sve, but 6 games in a row in a way, it's too much. Thank you, coach.